Labas rytas, gerbiami žiūrovai. Šiandien vėl su jumis Web Consulting ir web seminarų laida. Ir šį kartą pašnekėsime apie usability ir user experience arba vartojimo patogumą. Ir šiandien studijoje turim svečią, kuris yra šios srities sertifikuotas, netgi ekspertas. Tautvydas Strazdas, labas Tautvydai. Sveikas, labai. Tautvydas šitoje srityje jau dantis pravalgęs. Dirba profesionaliai, kiek minėjai, kažkur nuo 2009 metų kažkur tai. Nuo 98 prasidėjo mano kelias į visą šitą sritį, tai jau 15 metų srities ir patirties. Taip. Tai ilgai nelaukdami, puolam prie pirmųjų klausimų, nes valanda, kurią mes šiandien turime pašnekėti apie tokius dalykus, tai aš jau žinau iš savo pokalbio su Tautvydu, kad nu, čia labai mažai. Taigi, atskirkim pirmiausia gal tas savokas usability ir user experience, kuo tai skiriasi? Gerai, tai aš pradėsiu tiesiog nuo įvesti į kontekstą. Šitos dvi savokos šiuo metu yra labiausiai na, madingos, konkuruojančios ir susimaišę ir daugelis neatskiria kas kuriuo metu yra vadinama, kokie daiktai, kas. Ir bendrai user experience, tai yra naudotojo patirtis, tai yra plati sąvoka, kuri susieta su naudotojo patirtimi, kurią naudotojas įgauna na, prisilietęs prie įmonės teikiamų paslaugų, prie serviso, prie kompanijos, prie konkretaus produkto. Ir tai yra visuma. Nebūtinai per internetinį kažkokią svetainę. Tai yra visuma, gali būti. Visuma faktorių ir tai yra ir aptarnavimo greitis ir produkto kokybė ir pačios svetainės patogumas ir klientų informavimo, komunikavimo, kažkokia medžiagos pateikimo supratimas. Tai yra visi faktoriai ir jie tiesiog tai yra emocinis supratimo ir požiūrio dalykas susijęs su konkrečiu naudotoju. O vienas iš atributų, kuris gerina naudotojo patirtį, tai yra usability, taip vadinamas patogumas arba tinkamumas naudotis. Ir tai yra kokybinis atributas, kuris užtikrina, kad tinklalapis arba informacinė sistema arba produktas yra efektyvus, patogus, tam konkrečiam naudotojui, tai tikrai tiksliniai grupiai, tiksliniai auditorijai. Tai čia pagrindiniai skirtumai. Šita sąvoka suplaka į vieną, jos susiję, gerinant svetainės patogumą, aišku, pagerėja ir bendra naudotojo patirtis, bet yra ir kiti faktoriai, kaip minėjau, tai taip, kad... Taip, pavyzdžiai gali būti, kad jeigu nuoroda turi būti pabraukta, jeigu nenuoroda negali būti pabraukta, tekstas turi būti išskirt nuo fono. Taip, tai čia yra konkretus jau niuansai, kaip padaryti pačios svetainės ar sistemos patogumą. Ir jie įtakoja dabartiniam pasaulyje labai daug verslų tiesiog persikrausto internetinę erdvę ir jeigu paimti tipinį atvejį savitarnos sistemą, tai jinai visas fizinės paslaugas turi elektroniniai erdvėjai. Ir tada turima minti tas naudotojo patirtis ir patogumas susijęs tik tai su tuo produktu. Tada to realaus fizinio kontakto nėra. Tai tada susiaurėja user experience sąvoka, bet plačiaja prasme tai yra visuma faktorių. Mhm. Ir tikslai to usability, tai yra kas padidinti konversiją, pagrindinis galbūt tikslas būtų ir bendrą patirtį pagerinti. Tai aš sakyčiau kitaip, jie įtakoja konversijas, jeigu geresnis yra geresnė naudotojo patirtis ir patogumas, tai aišku visi rodikliai gerėja, verslo rodikliai, bet iš tikrųjų usability pirminis tikslas yra, tai geriau pažinti realių naudotojų elgseną, kaip ir kodėl jie naudojasi jūsų sukurtų produktų. Kodėl jų tokia elgsena, kas juos įtakoja, kokie yra motyvai, kokios yra sudėtingos vietos, kokias problemas jie sprendžia ir kodėl gali arba negali išspręsti. Tai skamba čia daug plačiau negu tie mano pateikti pavyzdžiai. Tai yra plačiau ir per realių naudotojų pažinimą, vykdomi testavimai su naudotojais, dėl to įmonė gali gauti tuos matavimų rezultatus ir iš jų pasirenkti kryptingus patobulinimus, remiantis realių naudotojų testavimų
duomenimis. Tai iš ko galima sakyti susideda tas usability? Tai yra testavimai su vartotojais, kas dar kažką kriterijai yra? Tai usability, jeigu paimt, vėlgi čia labai platu, jeigu kalbėt apie kriterijus, tai usability yra kokybinis atributas, bendrai paėmus, ir susideda iš 5 esminių elementų kokybinių, kurie yra matuojami. Tai pirmas elementas tai yra išmokstamumas. Tai yra svetainės arba sistemos arba produkto, kaip lengvai naudotojas gali per kiek laiko išmokti. Tai šiaip išmokstamumas pirmas. Antras tai yra efektyvumas, per kiek laiko, kaip efektyviai, kaip greitai naudotojas gali įvykdyti užduotis. Dar vienas tai yra, angliškai tai tiesiog įvardina errors, naudotojo klaidų išvengiamumas. Ar ta sistema, ar svetainė, ar jinai toleruoja naudotojo klaidas. Nes naudotojai tikrai elgiasi ne taip, kaip yra sugalvota. Jie įvairiais būdais ta svetainė naudojasi. Čia būtent ir įdomu per tyrimus pamatyti, kaip jie ir kodėl naudojasi kitaip negu... Čia jeigu elektroninė protų jie paieško ir rašo petelnę, o jam rodo keptuvės. Tai čia tada jau savokų netitikimas, bet dažniausiai... Sistema būna... supranta, kad jisai čia naudoja neteisingai, bet visiek jam patikė rezultatą. Taip, tai čia būtų toks, tarkim, paieškos sutvarkimas, žinant, kad naudotojai kitas savokas naudoja savo žodinę, bet būna dažnai sugalvota labai didelis funkcionalumas ir su tą mintim, kad jie turi praeiti tam tikrą seką, tada tas funkcionalumas suveiks. Bet realiai pasipažiūrėjus, naudotojai tą funkcionalumą suvokia kitaip ir jie kitaip bando pasinaudoti. Ir tada jie nepasiekia to tikslo, kas buvo sukurta. Tai čia siejasi su to usability tikslu išsiaiškinti, kaip jie realiai naudojasi ir turėti faktus, kad žinot, kaip tą funkcionalumą optimizuoti. Tai reiškia, jeigu yra ten kiek laiko užtrunka žmogui apsimokyti ir panašiai, tai mes laikrodžiu galim išmatuoti. O